vaikščios iki čiūstės, ana irgi pakruoji, organizuoja, taki, nežinau, festivalį, kad pavadinti, ne, ar konkursas, tas Stasiuk harmonika, kaipgi, festivalis ar konkursas? Festivalis. Festivalis. Ir jau kelintas rozas buvo šiandien, ar nebuvo šiandien? Bet nebuvo. Taip, buvo septintas buvęs. Tai buvo šeši. Penktam aš buvau, atrodo, buvo šeši. Šiandien dabar septintas, man atrodo, aš su pakruoja šventis sutapsa, ne? Pabaigoj rūpiučia. Nu, tai kuk rostą, Nijolė? Kadangi širvintuose atvažiavau, gal aš pagrausiau Ramuškos valsą širvintiškė. Nes aš taip, kaip tu valsiu išgiru, tai žinok, man dūšio, ką pakasė. Šaupalio, kaip ar nugarų? Aš to išmokau. A, antra? Antra, kas šausi galvo? Nu, tai moteriškai pasakys aš rozą, nebūdėti.